Noriu padėkoti visiems savo fanams už palaikymą. Taip pat noriu padėkoti savo pagrindiniam rėmėjui Top Sport. Sveiki visi įsijungę UTMA pirmąjį podcast'o epizodą. Aš esu šito podcast'o vedėjas ir save pristatysiu tiesiog kaip paprastas kovinio sporto fanas, Gytis Blaževičius, o su manim šiandien yra WBA organizacijos welterweight kategorijoje čempionas Eimantas Stanionis ir LRT sporto žurnalistas Martynas Nesavas, kuris man ir paaiškino vakar, kiek ten yra skirtingų čempionų diržų WBA, netgi vienoj kategorijai. Tai aš tavęs norėjau, Eimantai, iškart paklausti, tu varginės paaiškinti paprastam žmogui, kur nesidomi ten boksu ar kovinių sportų, koks tu esi pasaulio čempionas, ar tiesiog sakai pasaulio čempionas ir tiek? Dabar jau pasaulio čempionas ir viskas, bet šiaip sudėtinga iš tikrųjų, aš suprantu, kad žmonės nesupranta, ta sistema yra tokia neaiški, bet jinai jau, ta prasme, begalybė metų yra tokia pati, nieks nesikeičia, gal Turkija šiek dabar pakeis. O tu kaip pats lendė, pavyzdžiui, įsistatai savo tikslus, tarkim, ten patenki vienos organizacijos reitingą, kyli tais laipteliais gauni, bet, pavyzdžiui, pats galvoji, iki kurio diržo tu nueisi? Pradžioj ne, ten tiesiog pagal reitingus tave reitinguoja kiekviena organizacija ir paskui, kai kovoji dėl kažkurios, sakykime, VBA diržo, visos kitos tave išbraukia. Yeah. Paskui tik būna unification kovos. Ir dabar turi tokį tikslą jau bandyti į tas kitas organizacijas įsitraukti ir tenai pasimti diržus? Aš galiu sakyti, žinai, kad aš noriu ir tikiuosi, bet boks yra didelė politika ir nėra taip paprasta ten, žinai, vieni kitų ten stumia, tas ten nekovoja su to, dėl ko, dėl pinigų, ten tam neužtenka to, nėra taip paprasta tikrai, žinai, kad taip aš noriu ir jisai nori. Yra organizatoriai, yra vadybininkai, kurie nesusidarė, yra televizijos, kur kiekvienas organizatorius turi ten sudėtingą sistemą. Ja. Šiandien mes pakalbėsim ir apie UTMA, po to ir apie tavo bokso karjerą, bet pradžiai norėčiau pradėti nuo UTMA, kadangi podcastas yra apie UTMA ir skirta šitai organizacijai, jos kovoms, jos renginiams. Pasikviesim ir į svečius kovotojus, kurie kovos artimiausiuose renginiuose, trenerius, manau, ekspertų visokių, bet bus ir tokių vėliavnešių, kaip tu, Lietuvos kovinio sporto, Eimantai, tai esi dar ir be viso to UTMA ambasadorius, kaip man pranešė, tai iš karto esi ir noriu paklausti, kaip tu matai šitą jauną naują organizaciją, kokį tau įspūdį palieka ir kuo skiriasi gal nuo to, ką mes turėjom prieš tai, ir ar čia yra didelis žingsnis į priekį Lietuvos koviniam sportą? Aš pirmiausiai pasakysiu, aš galbūt pradžioj taip tikėjau tą viziją, paskui visiškai netikėjau, žinai, tų kovotojų nėra, nes yra, žinai, kita organizacija ir UTMA organizacija ir ten kažkas, vieni kovotojai ten kovoja, tada kiti kovotojai negali ten kovoti, nes ten yra kažkokios sankcijos ar kažkas. Ir galvoju, kad tikrai bus labai sudėtinga ir aš iš tikrųjų netikėjau, kad galima padaryti tokius renginius, kokius jau padarė iš tikrųjų Lietuvos mastu ir mūsų lygiai tikrai jie yra labai geri renginiai. Tai iš tikrųjų džiaugiuosi, kad viskas pavyko ir eina gerą linkme ir jie tik tai tobulėja, kaip sakyti, jauna karta nori kažką geriau padaryti, sekti, žinai, sakykime, UFC, ten PFL pavyzdžiais ir viskas tobulėja. Iš tikrųjų džiugu, nes kovotojams taip pat yra labai daug visokių galimybių, finansiškai gali uždirbti daugiau negu kitoje organizacijoje, tai tikrai. Ir matau, tas visas planas, kiek aš žinau, kiek aš jį matau, yra tikrai geras ir man pačiam patinka ir tikrai manau, kad viskas bus gerai ir Lietuvoje iš tikrųjų trūksta tų renginių, nes mes neturim, tų kovotojų yra, bet kaip aš sakiau, ten negali tas kovoti ten, negali tas ten kovoti ir neišeina tų kovų padaryti, o dabar manau išeis viskas ir bus gerai ir aišku, svarbiausia, kad fanai ateitų pažiūrėti ir visi pasijungtų į tą kovinį sportą ir galbūt, ne galbūt ateityje ir mane ten išvysit. Okay. Sakykime taip, Žalgirio arenai. Ja, šiaip sakai, tikėkime, kad ateitų tie fanai, bet jie eina vis daugiau. Dabar turėsim netgi 2 renginius Žalgirio arenai. Turėjo būti vienas salėj, bet pakeitė dabar, kad bus abu Žalgirio arenai. Aš tas norėjau paklausti apie tai, ką kalbėjai, kad seniau būdavo kitose organizacijose gal kviesdavo, tarkim, užsieniečius, kurie nelabai žinomi lietuviam,
ateina pilna arena fanų, bet jie serga tik už vieną pusę, nes kitos tiesiog nežino, kita galbūt ir nėra ten labai aukšto lygio ir vienintelis kovos rezultatas, kuris tenkina žiūrovus, yra, kad tas lietuvis laimėtų. O dabar turim tokią situaciją, kur matom lietuvių su lietuviu, kurie kovoja. Ir gal jie iš skirtingų klubų, gal jie iš skirtingų miestų, visokių tokių yra naratyvų iš karto, bet ar nemanai, kad čia gali būti tik trumpalaikis toks projektas, kai tu turi vien lietuvius kovojančius su lietuviais ir kažkada vis tiek reiks jau užsieniečių pradėti kviesti į organizaciją? Be abejo, reikės kviesti vis tiek, manau, žinai, yra kažkas, kas yra aukščiausiam lygiai ir lietuvis prieš lietuvį, vis tiek, neišeis, nes tu esi, tarkim, įsikovojęs, šnekėjome, pavyzdžiui, Maslabojų, kas su kuo jam Lietuvoje kovota, ne, jis yra geriausias, jam reikia užsieniečių, bet kiti lietuviai su lietuviais yra labai įdomių kovų, labai smagių, lietuviams žiūrėti su lietuviais, manau, yra įdomiau, nežinai, užsienietį atveši, nieks jo nežino, ten kaip ir kito organizacijų kovoja, žinai, ten ar jis kur dirba, ar jis ką, ten jokios informacijos nėra ir tiesiog veža iš atrodo, kad iš klubų belenką ir tu nežinai jokios informacijos. Bet vėlgi, jeigu atvežtų gerą kovotoją, žinoma, Lietuvoje irgi būtų sudėtinga, nes galbūt kai kurie kovotojai ten neveža to lygio labai ir čia toks dalykas. Bet lietuvis, manau, dabar išryškinti gali, kas yra kečiausias ir paskui vežtų užsieniečius. Ja. Šiaip man kas patinka apie UTMA, kad jie pradėjo nuo to, kad paėmė Dirkstį ir paėmė Rimkenzo ir pirmas renginys buvo būtent kova tarp jų pagrindinė. Ir ką darydavo kitos organizacijos? Gerai, aš paimsiu tokius du pavyzdžius, tarkim KOK, kur ima lietuviai ir užsienietį, kurio nieks nežino. Ir atsiprašau, kad pasakysiu Jungle King, kur paima du randominius žmonės, bet jos visi žino ir dėl to įsijungia. Čia man UTMA patinka, kad yra profesionalumas, bet to pačiu ir ima kovotojus, kurie įdomu žmonėm ir daro tokias kovas, kurios pritraukia pilnas dabar arenas, pilną halę pradžiai, dabar ir Žalgirio areną matysim. Tai o kaip tu vertinai šitą būtent aspektą, kad jie vaikšto ant tos ribos, kur gal, žinai, šiek tiek kontroversiški personažai ir panašiai. Tai pats esi biškai pasisakęs, netgi kritiškai Tai čia, žinai, pasisakęs ir to užtenka. Bet, matai dabar tokie laikai, iš tikrųjų, tas, kaip sakau, profesionalus sportas yra profesionalus sportas, o tas toks, ko žmonėms reikia, jeigu žmonėms, žinai, reikia visokio bifo visiems, pripažinsiu ir man įdomiau žiūrėti kovas, kai jau yra kažkas, žinai, kažką ten pasiuntęs kažkur ar pastumęs ar pasakęs kažką, žinai, bet viskam yra ribos, kaip sakau, vis tiek. Yra įdomiau tas kovas žiūrėti. Čia visiems rim turbūt įdomiau, kai žinot, kažkoks bifas yra. Tai nežinau, Lietuvoje iš tikrųjų yra tokių žmonių, yra kam patinka, jeigu žiūri, reiškia žiūri ir reikia. Auditorija yra ir tokia, čia vis tiek, mes negalim irgi lyginti ten, pavyzdžiui, Jake Paulas, ne, Amerika irgi ten iš jo visi juokis ir panašiai, bet jisai tam sportui, boksui, sakykim, padaro daug, vis tiek pritraukia ir kažkam duoda uždirbti pinigų, kas, pavyzdžiui, neturi kovų ir tos kovotojus. Jisai tą sportą šaką, negaliu pasakyti, labai gerbė, bet jisai ten kviečia kovoti Canelo ir savo, kad ten gali laimėti, žinai, toks pasijokiau ir viskas, bet viską jis įdaro iš tos promotiono pusės. Aišku, dabar irgi ta kova vyks su Mike'u Tysonu, bet čia viskas dėl pinigų, Netflix'as atėjo, žinai, ir jie parduos tikrai daug, žiūromumas bus žiaurus, įdomėjimas žiaurus. Taip atrodo, kad bus man asmeniškai visiškai neįdomu ir aš tikrai nežiūrėsiu tos kovos, nebent kažkur netyčia bus, taip, žinai, pažiūrėti, bet taip tikrai, kad nelauksiu. O kur tu brėži tą ribą? Tu kalbė apie tą treštoką, ir visokių būna skirtingų. Nežinau, pavyzdžiui, tu sakai, jog šį žiūrė, ne? Bet, pavyzdžiui, mes nuėjom, buvo John Jonesas prieš Cormier, jeigu pamenė, ne? Ir buvo labai geras treštokas, ypač iš John Joneso pusės, kuris ten tiesiog, psichologiškai atrodo dominavo Cormier prieš kovą absoliučiai. Tada gali pažiūrėti kitokį treštoką, ne? Kur, nežinau, tas pats Mayweatheris darydavo, kur labai asmeniškai netgi tam tikrai dalykai būdavo. Taip, jis galbūt, kaip tu sakai, šeimos ribos nepaliesdavo, bet tu tavo tokį asmeniškumo prizmę labai gilę turi. Ir tada, pavyzdžiui, mes grįžtam į Lietuvą, ne? Tas pats žmogus Dirkstys, kuris tikriausiai daugiausia daro to iš visų, ar jis vieniems tai patinka, ką jis daro, ar nepatinka, bet jis šituo dalyku užsiema, ne? Kaip man susidarė įspūdis iš viešos erdvės, daugiausia, ką jisai daro, tai jisai atakuoja asmeniškai kiekvieną, ką jisai pasirenka. Kiekvieną pasirenka savo taikinį Lietuvoje ir jisai jam skiria savo žinutės, postus, Instagramo turinį ir panašiai. Bet, tu sakai, šeima nėra viena tavo riba, bet kai tave asmeniškai, tarkim, kažkas
pultų, atakuotų treštokę, nu, kas tai bebūtų per žmogus, nėra svarbu. Kur tu pajaustum, kad tau jau kabina, blemba, kabina jau. Tai, pavyzdžiui, užsienį net nežinau, žinai, kad vyksta tokie dalykai, vyksta, tu turi su jais staidį ir, kaip sako, tu turi turėti tą odą tokią, žinai, stiprią. Vis tiek paliečia, man svarbiausia šeima, ten, žinai, kažkas apie mane, jeigu vyksta ten ir su juo, mane ten gali vadinti taip, ir vis tiek mes turėsim kovoti bet kokiu atveju. O čia, kas vyksta Lietuvoje, būna, aišku, kad kažką pasako, žinai, tu žinai, kaip iš tikrųjų ir kokia yra realybė ir kaip, kas būtų ar kažkas, žinai, reikėtų, tarkim, kovoti, žinai, tu žinai viską ir tiesiog toks ir pikta ir jokinga būna, žinai, bet dabar jau ne, visiškai, žinau savo ribas, kur aš esu, kur aš noriu nueiti ir kaip pas mane bus ir o kas čia vyksta. O kažkiek pasikeitė tavo požiūris į visą tai Amerikoje pabuvus tam pasauliu visam ir pamačius, kaip kiti pardavinėja tas kovas, kad tau irgi gal reikia šiek tiek išlipti iš savo komforto zonos, šiek tiek pašnekėti daugiau, negu gal tavo natūraliai charakteris norėtų. Jo, faktas iš tikrųjų pakeitė, nes dabar anksčiau buvo kitaip, dabar jau yra kitaip, dabar reikia, kad parduoti, reikia kažką sudominti, kažką pasakyti, bet aš nesu tas toks, žinai, kur aš socialiniuose tinkluose labai mažai laiko praleidžiu, nes aš labai parūkstu nuo jų, nes, viskas, žinai, apie mane buvo, ten laimėjai, ten kviečia, ten. Ir pavargsti nuo to, iš tikrųjų, žinai, nori atsiriboti ir miestį, nusifotografuoti su žmonėm, fainai, žinai, smagu su fanais, bet kiekvieną dieną tenka, žinai, tai padaryti ir negali normaliai išgerti kavos, tada biškai sunkiau. Ja. Turėjai dar kažką pridėti, kažką norėjai paklausti? Jo, nes aš norėjau paklausti, kad tu pats labai mažai to esi daręs, treštoko per karjerą. Treštoko esu vieną kartą tiesiog parašė žinutę, nes mane tenais yra tas Česnas Delaučius, ten sakęs, kad be ready boy ir ten kažką, kad aš ten bijojau, nors buvo covidas, ten išėjo įskristi į Ameriką ir mūsų kovą atšaukė, kur turėjom kovoti ir pasakiau, kad aš okei. You be ready ir viskas. Ir nieko, tokio, kad kažkaip ten kažkam rašyti. Asmeniškai labai parašau, čia į Twitterį dabar buvau parašęs. Dabar buvai biškai svėlės. Jo, parašiau, nes jisai melavo, tai va, bet šiaip nesu tas toks. O po to nežiūri ten komentarų, ką atrašo? Ne, iš tikrųjų komentarų ne, anksčiau kreidau dėmesį, žinai, kažkas parašys kažką blogo, ar ten gero, ar kažkas, dabar nekreipiu dėmesį, žinai, kas yra, žinai, kai iš tikrųjų išmokau, kad tu ten gali būti pats blogiausias žmogus, padaryti kažką žiaurę nesąmonę, tave visi heitins, bet heitins savaitę maks ir žmonės pamirš ir vėl viskas iš naujo. Bet tu per tą laiką daug fanų gausi. Ar blogų, ar gerų, vis tiek, tarkim, tavo kovą pirks, ar norės, kaip Floydas buvo, žinai, nelabai kam patiko, visi norėjo žiūrėti, kad jis pralaimėtų, žinai, ir tai nesigavo. Bet žinai, man atrodo, pas mus šiaip tokios, to treštoko kultūros biški trūksta. Labai dažnai atrodo adekvačios. Jo, nes pasiūst kažką ant 3 raidžių visi labai greiti ir nei pirmas, nei paskutinis kartas būtų, bet kad tu gautum kokybišką treštoką, kur, nežinau, susitinka, pavyzdžiui, tikrai mes turim tų vardų, kurie moka kalbėti, kurie turi autoriteto kalbėti ir taip toliau, net jeigu mes, pavyzdžiui, grįžtume prie to pačio Maslobojevą, ne, jis būna, jis pašpilkuoja, jisai pasako, ypač Glori spaudos konferencijose, jo būna tokių, bet kad jisai, žinai, irgi to pačiu išdirbtų tokią liniją visą, kokia čia yra istorija, aš turiu oponentą, 3 mėnesiai liko iki kovos ir dabar aš išdirbu liniją, kokia jinai bebūtų, ar kad jisai psichologiškai netvirtas, ar kad jisai čia, nežinau, kojose ten silpno, bet tas, žinai, visas išdirbimas kovos, kas iš tikriausiai labiausiai ir selina vakaruose, kad yra istorija, apie ką tu kalbė, ne vien, kad mes viens kitą siuntinėjom ant scenos per spaudos konferenciją, bet mes turim istoriją, žinai, kurią mes viens kitam išdirbam, šito, man atrodo, truputėlį trūksta. Aišku, reikia nepamiršti, kad mes lietuviai esam ir daug konservatyvesni žmonės negu tie, kurie užaugę vakaruose ir visą gyvenimą turėjo visai kitokias privilegijas palyginus mumis. Jo, bet labai daug jaunų dabar kovotojų. Tai aš norėjau sakyti, jaunų, kurie ir lygiai bando kažkokį siekti, bet jiems trūksta to truputėlį išsidirbti iš savęs istoriją, žinai, kažkokią. Čia nėra taip paprasta, žinau, aš, pavyzdžiui, nesu iš tų, kur šnekė daug, aš būnu, jeigu susinervuoju, galiu užstrikti, žinai, gausiai, aš toks nesu, man nepatinka šnekėti. Dabar gal ir galiu, žinai, ramiau vis tiek. Tos patirties turėjęs, matęs daug visokių scenarijų ir panašiai ir jo galėčiau, bet ten, kad labai treštokį, aš negalėčiau, aš tiesiog nesu toks. Negalėčiau būti kaip Fury, tai tikrai malo liežuvį non-stop, bet jam gerai išeina ir jam sekasi. Po kovos nedainuotum ringę? Ne.
O kai manai, yra tipo tas toks pralaimėjimas prieš kovą, tą psichologinę kovą, kur prieš lyg visuomenę, žinai, per pres konferencijas tu lyg ir esi tas, kurį labiau suvaro, ar tai duoda kažkokios įtakos prieš kovą tam kovotojui, ar ne, kaip tu galvoji? Aš manau, kad gali žiauriai paveikti. Nu, tarkim, va, kaip, sakykim, aš pavyzdį lyginu Aldo su McGregoru. McGregoras tiek priešnekėjo ir Aldo susinervavo ir jis ten išėjo ir norėjo jį iškart nukirst. Ir pagavo jam smūgą. Iš tikrųjų duoda tas psichologiškai, manau, žinai, ten tau, kai sako, tu lauki to, žinai, kol išeisi, bet čia tas yra blogas dalykas, tu turi ramiai, chillint. Čia geras pavyzdys būtų Habibas, žinai, kad nesusinervuoja, toks jo, galvoja, palauksim šeštadienio, jo, gerai, žinai, šeštadienis ateis, viskas pasibaigs tada. Ja, aš galvoju, kad tu turi panašų mąstymą kaip Habibas šito būtent aspektu. Galim pereiti, kalbėjom biškai apie Maslobojevą, bet galime ir pereiti į didžiausią perėjimą Lietuvos koviniam sporte šią vasarą. Spartos gym kovotojai ryškiausiai keliasi į UTMA iš KOK, jie buvo turbūt didžiausi vardai, apie kuriuos statomi visi fight cardai buvo KOK, dabar turėsim jos UTMA. Kaip jūs šiaip vertinat šitą perėjimą? Ar čia yra labai didelis skambus perėjimas, ar čia tiesiog labai čia nieko neįprasto? Ir kokią turės, kaip galvojat, įtaką UTMA? Aš tai manau, kad žiauriai gerai, nes tų kovotojų atsiras daugiau. Kiekvienas galės kovoti su kitu, su kuo turėjo bifus ir panašiai, dabar nebus jokių, žinai, kad aš negaliu kovoti, tu gali, tu negali. Tikrai bus įdomių kovų, vėl suksis tą karuselę ir vėl kovos, kaip ir sakėm, lietuviai prieš lietuvius. Įdomiausios kovos ir tie, kas jau yra UTMA ir tiek, kiek iš Sparta Gym atėjo UTMA, tikrai bus įdomių kovų ir aš laukiu. Ir man tiesiog smagu, kad Lietuvoje vykstų renginių daugiau ir vis tiek tas sportas kažkaip vienu metu buvo aukštas, paskui taip, žinai, nurimo, o dabar vėl visa ta vizija UTMA man patinka ir aš tiesiog negaliu sulaukti turnyrų. Ką tu galvoji, Martynai? Man atrodo, kad šiaip Lietuvoje su tais kovinio sporto projektais jų šiaip nemažai yra buvę, jeigu tai paskaičiuot, visokių tokių vienkartinių arba daugkartinių, kelių kovų daug kas būdavo. Ir Kauno Halėj būdavo nemažai tokių visokių pakurtų projektėlių, kurie ilgiau arba trumpiau užsilaikydavo ir panašiai. Tai dėl to tie kovotojai labai lengvai vaikščiodavo. Ten, kur yra pinigai, kur yra tiesiog kova, tu ateini ir kovoji. Ir to tokio tarsi supratimo, kad aš esu vienoje organizacijoje arba kitoje organizacijoje, nelabai kada ir buvo. Jeigu po to turėjom vieną organizaciją, kuri labiau įsitvirtino rinkoje, tai ok. Ir tada tu supratai, kad yra vienas household name'as, kuriame tu apskritai gali save tarsi bildint kaip kažkokia organizacija. Dabar, kai atsiranda antra organizacija, kuri rodo jau, kad sugeba daryti testinumą, kas šiaip yra esminė dalis. Jeigu tu nori būti kažkokiam projekte, kuris kovotojui ir bendrai koviniam sportui duotų naudą, reikia testinumą. Bet testinumą tu neturėsi nieko. Tu neturėsi legacy, tu neturėsi prasmės diržams ir taip toliau. Jeigu tai yra 3 kovos ir tu turi diržą ir po to vieną kartą apgynį ir organizacija užsidarė, tas tavo diržas, popierėlis yra. Iš tikrųjų istorijos tekmė jis niekam nebus tiek įdomus. Tai ir šiaip, kai organizacijos pradeda valgyti vieną kitą dėl konkurencinės erdvės, mes visokių pavyzdžių esame matę. Tarkim, UFC. Viskas susipirko, realiai. Nusiskimino, nusigrebė putą nuo visų grėtinėlės. Iš esmės, ką galėjo, čempioną kažkurio organizacija užsiaugina, jie permoka pinigų. Kas čia būtų latest edition, Chandleris tikriausiai. Tu turėjai dominuojantį čempioną ir jį dabar pasivogiai ir jis yra dabar jau tavo arklydai, kaip sakoma. Tai tie perėjimai yra visą laiką labai įdomus, dėl to, kad įdomu žiūrėti, ką ima. Dėl to, kad kartais tu gali susirinkti jaunus ir perspektyvius, nes tai bus pigiau, tu matai, kad kita organizacija jau savo skautingą pasidarė, tu jau žinai, kad jie maždaug įvertinti, dar per savo skautus pravarai, pasižiūrė, ar viskas tau tinka ir pasiemi savo organizaciją. Žinai. Ir taip tu turi tą beisą didesnį, iš kurio tu gali užsiauginti kažkokias žvaigždės. Arba jeigu mes turim ribotą rinką, kokią mes turim Lietuvoje, reikia kabinti žvaigždės. Ir tai yra aišku kas, tai Maslobojevas, tas Vikšraitis ir visi kiti. Bet man šitame įėjime buvo įdomu ir tai, kad tas paketas, kuris ateina iš esmės, jis yra iš 2 dalių. Yra ir žvaigždės, ant kurių tu dabar gali statyti kažkokius didesnius dalykus. Pavyzdžiui, Vlasevičius yra labai konkurencinga kategorija kartu su Vikšraičiu iš esmės. Ten tos kategorijos yra tai, kas yra galinga. Ir Maslobojevas, bet Maslobojevas jau yra, žinai, jis jau kitokio kalibro vardas. Jis yra ne vien kovotojas, kad yra geras kovotojas, kad yra geros kovos, aukšti pasiekimai, bet jis kartu ir atsineša ir savo statusą.
nu, vienokį ar kitokį, kaip jį vertina kiti, yra kiekvieno reikalas, bet koviniam pasaulyje jis yra žmogus su statusu. Tai tu tarsi susirenki tokį dvigubą, žinai, piramidę. Tu tarsi turi tai, kas gali būti šiaip konkurencinga erdvė ir tau pridėti, va, ten darauskams, dirkščiams ir taip toliau dar papildomai, žinai, ugnies į tą katilą, bet kartu tu atsineši dar vieną vardą. Ir kas buvo UTME organizacija, kaip aš supratau iš šono, kad jų tie vardai, ant kurių daugiausia buvo statoma ir, nu, kas iš tikrųjų daugiausia surinkdavo žiūrovų į salės, nu tai kas buvo, Narauskas su Dirkščiu, nu, fantastika, nu tikrai išnešė gerai ir per SOS tinklus nuėjo, ir šiaip kova gera buvo ir taip toliau. Tada buvo Dovydas Rimkus, dėl to, kad jisai šiaip buvo organizacijos projektas, nuo jo iš esmės viskas ir prasidėjo šitoje organizacijoje. Ir tu žiūri į tai, kad tu turi jaunus kovotojus, kurie taip, jie kyla, jie mokosi, jie turi vienokį ar kitokį lygį, sunku jį sulyginti su užsieniu, dėl to, kad nu, neturiu į tiek daug sulyginimų, nu, neturėjo jo kovų su tiek užsieniečių, kad tu galėtum žinoti, ar jisai čia yra super lyga ar ne, nu gerai, Rimkus išvažiavo į ONFC, bet nu, ten greitai jo kelionė ir baigės, tai nu, sunku lyginti. Bet dabar tu atsiveši žmogų, kuris iš esmės tau prideda autoriteto, dėl to, kad nu, tai yra Glory vardas, tai yra kickboxo čempionas, Vako čempionas ir taip toliau. Ir va čia bus labai įdomu. Kaip Maslobojevas, nu, pat mano akimis tikrai man yra įdomu, dėl to, kad kai organizacija ateina labai stiprus vardas, kuris iš esmės nuspaudžia kitus gan stipriai savo autoritetų, kaip išsilygins dinamika. Dabar ar kiti bandys jam kast ir bandys, žinai, tipo, vat, aš įgėliau Maslobojevui, mes ten per 20 kilų skiriamės, bet aš įgėliau Maslobojevui ir dėl to aš jau kažką savo prisidėjau. Ar kaip tik tai bus, žinai, šansas, dėl to, kad akis atsikreips ir dabar tu gali savo vardą šalia to užauginti. Tai vat, nu, čia yra keista dinamika, dėl to, kad jos mažai šiaip Lietuvoje esam turėję. Nu, gerai, kiaukiai yra kiaukiai, bet ten dažnai jausdavosi kaip vienkartiniai projektai. Žinai, jo, ir va čia dabar tu turi dinamiką kitokią, ne vien kovinių aspektų, bet kartu ir tokių, žinai, rinkos ir psichologinį aspektų. Ką aš iš to gausiu dabar? Nu, va, aš esu kardęs su Maslobojevu, nu, va, dabar man reikia sugalvoti, kaip man pasimti iš to viską. Ir va čia Lietuvoje atsiranda, nes tada atsiranda ir storyline ir visa kito. Tu gali kitaip kalbinti kovotojus, tu gali kitokių klausimų jiems užduoti, nes jie turi ką atsiremti kiekvieną kartą. Nu, va čia prasideda, žinai, dinamika, bet ją reikia išlaikyti. Va čia klausimas. Kiek tu ją išlaikysi? Jeigu tu norėsi buldinti ir jeigu tu nekovosi, tai does make sense. Jo, irgi. Nu, jeigu tu žinai, kad tavo lygis yra toks ir tu, nu, šansų nulis. Yeah. Tai ką daryti tada? Tu gali šnekėti, bet nu vis tiek kažkokiu momentu tada, nu aš jeigu būčiau įtimiai, sakyčiau, gerai, šnekat, buldinat, viskas ok, bet turėsit kovoti po 2 kovų, po 2 renginių, sakykime, ne? Ir jeigu vienas sako, nenoriu, aš tik tais taip noriu pašnekėti. Ką tada reikės daryti? Nu, tai, va, ir paleidai šitą žinią. Aš manau, bus kontraktai. Bet čia yra įdomu, suprantate, dinamika gera. Jo, dinamika bus įdomesnė. Yra kažkoks, žinai, braižas ir viskas link to juda, turi būti kažkoks planas. Ir tie visi iš Spartos atėjo kovotojai, nu, manau, labai įdomi dabar suksis tas ratukas, kaip ir sakai, svorio kategorijos, yra įdomių kovų tikrai ir tas pats kardas, kurį dabar pamačiau, toks, wow, žinai, kaip, nu, sekam, žinai, pasaulinį lygį. Ir galiu dar ir pridėti šiek tiek breaking news šitą podcastą, kad UTME man pranešė, kad turėsim Sergejų 4 kartus iki 2025 metų UTME turnyruose, kadangi dar buvo neišsispręsta su Glory prieš tai, ten iš teisinės pusės dabar viskas išsisprendė. Sergejus kovos 4 kartus, kaip sakiau, ir pirmas dabartinis jo varžovas yra Mohamed Hamdi Hadži, nežinau, čia labai daug vardų, 3 vadai. Mohamed Hamdi Hadži, jaunas 26 metų kovotojas, kuris su Sergejum 2019 metais tapo Vako pasaulio čempionais, tik kad skirtingose svorio kategorijose. Tai čia bus turnyro main eventas. Kaip suprantu, artimiausio turnyro main eventas, kuris vyks rugsėjo 28, jeigu neklystu. Tai va, tokios naujienos. Kaip ir minėjau, Maslobojevui reikia užsieniečių, nes nėra lietuviais, kur ką kovotis jau yra, kaip pasakyti, įsikariavęs savo numerį 1. Nu, bus įdomu, aš labai laukiu šito turnyro. O kalbant dar apie pinigus, tai iš tikrųjų ten, kai buvo tie pinigai, žinai, nu UTME moka, nežinau, 5-6 kartus ir kai mes šnekėjom, aš sakau, nu, kovotojams reikia duoti uždirbti
Ta prasme, ne tai, kad tu ten gali iš to renginio, nes tie renginiai visi galvoja, padaro renginį ir uždirba pinigų. Tikrai ne visada, žinau, kad tikrai ir būna labai daug minuso. Turiu minėti organizaciją. Organizacijai pačiai, jo, bet kovotojams aš sakau, kad reikia mokėti pinigus, nes šitas sportas yra, tikrai sudėtingas. Ir žmonės kartais galvoja, žinai, tie kempai toks, praėjau kempą ir nieko, žinai, ta prasme, kainuoja pinigus visi masažai, daktarai, čia pagrindiniai dalykai vis tiek, ko tu reikia atsistatymas. Gera mityba, vitaminai, išlaidos didžiulės. Man, pavyzdžiui, užsienį šis, jos yra kosminės, taip, Lietuvoje irgi taip pat ruoždavausi ir žinau, kiek viskas kainuoja. Tai aš manau, tiem kovotojams irgi kažkoks bonusas, kažkiek dasidėti ir jie, kovotojai yra verti uždirbti kuo daugiau pinigų. Ta prasme, vis tiek jie atiduoda sveikatą ir eina kovoti, žinai, nežaisti. Ir jie vieną kartą tik tai kovoja per kažkiek laiko, dažniausiai, žinai, nėra kažkoks mėnesinis atlyginimas, taip, kur tu gali... Taip ir, žinai, ta karjera yra pakankamai trumpa, tikrai. Ir visko gali būti, gali kitoje kovoje patirsi nokautą. Arba nokautą gilų ir, žinai, problemų gali atsitikti ir kas tada. Aš manau, kad čia vienintelis būdas į profesionalumą eiti, duoti pakankamai lėšų tiem kovotojams, pasistatyti aplink save teisingą aplinką ir tada profesionaliai pasiruoštam kovom ir tik tai pakelsim lygį kovinio sporto Lietuvoje. Ir dar aš noriu dėl diržų pasakyti, iš tikrųjų dėl diržų viskas okei, jų timėjai padarė diržą, gal jo nereikėjo, gal ir reikėjo, bet jis nesivadina pasaulio čempiono diržas, žinai, jis vadinasi jų timėjai diržas, tos organizacijos, viskas okei, bet kai buvo okei pasaulio čempionas, nei reitingų, nei nieko, kovoja, kas su ko nori, tu net nesuprasi, taip, eitum kažkur kavinį, nori kovoti dėl pasaulio čempiono diržo, gerai, važiuojam, kovosi dėl pasaulio čempiono diržo, galbūt laimėsi, gal ne, toks taip atrodo tiesiog, ir man tiesiog tada juokinga uždaro, kai pasaulio čempiono diržas, aš savišitau tą situaciją laimėjau, kai pasaulio čempiono diržą, ne? Ir prieš ką aš kovojau, reitingų nėra, sukūrė jis toks, kaip ir šnekėjom, vienetinis, kartais būna, kartais nebūna, nėra visų svorio kategorijų pasaulio čempiono diržų, turbūt, aš ten labai neįsigilinu, tai tiesiog nesąmonė, gali sukurti tos organizacijos diržą, ne, bet ten vadinti save pasaulio čempiono diržų, kur tų organizacijų kovoja, sakykime, beveik visi lietuviai arba Lietuva, Ukraina ir Čekija ar Slovakija, tai negali taip. Dar kaip tik noriu paklausyti apie, turi UTMA savo pound for pound tą sąrašą, žinai, kaip galvoji, kiek jį pakeis Spartos vyrukai, kurie... Pakeis labai, tikrai, man patinka Spartos tie kovotojai, jie tokie, žinai, atrodo tikri atletai, tikri kovotojai ir jie labai pakeis. Tikrai viskas pasikeis, manau. Bet žinai, man vienintelis yra kas nuogastavimas, tai, kai tu turi labai daug vietinių kovotojų, kas yra gerai. Tai, kad lietuviai su lietuviais gali kovoti ir dar ne tik kovoti, bet ir iš tikrųjų ir aukšto lygio kovas parodyti, tai yra labai geras dalykas. Tu turi vidinę konkurenciją, tu gali tobulėti ir taip toliau, bet ateis taškas, kai plėtra bus neišvengiama. Ir kai turės atvažiuoti užsienio kovotojai vis dažniau ir dažniau, kiek tu kartų gali prasukti tą pačią kovą. Ta prasme, plėtros taškas, man atrodo, yra kiekvienai organizacijai pats sudėtingiausias. Dėl to, kad tu turi arba turėti pakankamai gilų resursą tam, kad tu galėtum padaryti tai nuolatinę plėtrą. Tarkim, žinai, atsiverš kovotoją, kuris taptų tavo organizacijos dalim. 2, 3, 4 kovom, tam, kad tu jį galėtum prasukti, užkelti ant reitingų ir tada turėti titulinę kovą, ar kas tai bebūtų. Arba tu turi kiekvieną kartą labai atidžiai ieškoti, ką tu atveši tai vienai kovai, nes kitaip labai staiga kris tavo kovų lygį, žinai. Ir dabar, kai sukasi lietuviai su lietuviais, viskas gerai. Labai daug jaunų kovotojų, dar dėl to geriau, dėl to, kad jaunas kovotojas reiškia, jis yra į perspektyvą. Jeigu jisai rodo dabar rezultatus, jisai dar turi augimo potencialą ir panašiai. Bet visiems ta kreivė eina ir tada arba užsilenks, arba į žemyn, jeigu tu nekviesi užsienio kovotojų. Ir tie testai yra jau kažkokie, žinai. Stebuliauskas buvo prieš užsienietį, Dirkstys buvo prieš užsienietį, dabar Maslobojevas bus prieš užsienietį. Ir tu tikrinės. Ir lygiai taip pat tikrinasi žiūrovai. Tikrinos ir tie, žiniasklaida lygiai taip pat tikrinos. Tu žiūri,
kas tada čia yra? Nu, gerai, lietuvis pažiūrėt buvo įdomu, gerai, geras lygis, įdomu papasakot, kas įvyko, bet dabar atvažiavo užsienietis. Ar kiekvieną kartą užsienietis atitiks, žinai, renginio lygį ir ar atitiks to kito kovotojo lygį, ar tai bus konkurencinga kova ir panašiai. Nes atvežti užsienietį į Lietuvą visą laiką yra labai sudėtinga. Tai yra ribota rinka, riboti pinigai, dideli kaštai ir panašiai. Nu, tu turi daug dalykų parduoti tam, kad tu galėtum kažką gauti. Tai, nu, va čia, va, žinai, irgi toks, tiesiog, nu, žiūrėti reikia, nu. Kaip šitas išsisuks, man įdomu yra tikrai iš tikrųjų. Čia pagrindinė tema buvo mano irgi, kaip išsisuks, bet juda gerų kelių, tikėkime, kad viskas bus gerai, nes aš tai noriu matyti, kad Lietuvoje būtų turnyrų kuo daugiau ir pats norėčiau, kad būtų bokso kovų, žinai, ir kad atveš kažką, bet yra sudėtinga tikrai. Šiaip dar... Ta rinka, aš kartais nesuprantu tos rinkos, žinai, ką žmonės žiūri, ar tą tokį pro boksą, ar tą tokį, žinai, šou boksą, tiksliau, šou kovas. Jeigu gal, va, kaip dabar sujungs biškito, gal čia bus idealu? Nu, žiūrėjau, ką tu girdi, pavyzdžiui, ne? Nu, tu esi minėjęs, kad tu galbūt, nu, kad tu norėtum Lietuvoje kovoti. Nu, ir tai yra aibė dalykų, kuriuos reikia išspręsti, kad tai galėtų įvykti. Nu, tai yra sudėtingas dalykas. Bet, nu, jeigu tu kažkam užsimenė apie tai, arba šiaip tokių, žinai, nu, private talkus turi su kažkuo apie tai. Kaip jie mato Lietuvą kaip rinką? Bokso prasme. Bokso prasme, tai yra va tie vardai, kaip sakėm, pavyzdžiui, Sergejus kovoto, ne, ir ateitų pažiūrėti, o manęs niekas nėra matę, nu, Sergejų yra matę Lietuvoje kovojant, sakykime, mane jau kiek metų nuo, nežinau, 2016 turbūt niekas nematė, manau, vieną kartą tikrai norėtų pažiūrėti, kaip aš kovoju gyvai, žinai, nes visi keliasi ten 3, 4 ryto, žiūrėt mano kovos, jau mano tikriausiai fanai keliasi kiti, paskui pažiūrėjau, niekas nemato, vis tiek tas gyvai yra kitaip, žinai, čia tiesiog, jeigu užsuk kokius gerus eventus, geras kovas įdomes, tada manau, kad viskas būtų ok ir visi žiūrėtų. Na gerai, kaip tu, tarkim, teoriškai fight cardą subildytum aplinkui? Tai va čia va yra. Va tas ir yra man įdomiausia. Nu, žinai, teoriniam lygiai. Tai sakykime, aš mėnėtas, ne? Ir, nu, tarkim, kokių influencerių įdėti tą kardą, kickbokso, dar ką nors, nežinau. Bet tada tu manai, kad tai nebūtų grinai bokso eventas? Ne, tikrai nebūtų. Neįmanoma, ne? Reiktų užmaišyti. Sudėtinga labai, nu, ta prasme, boksai, žinai, kaip ir sakėm, reikia vardų, reikia, kad kažkas kažką šnekėtų, ar ten, nu, dabar tai yra populiaru, kas yra žiauru, bet taip jau yra, nebe tie laikai. O kodėl pas mus Lietuvoje yra, kad ne MMA populiariausias, ne boksas, bet dažniausiai kickboksas arba muay thai? Ir kas ir yra UTMA organizacija, yra MMA, buvo kovų, bet dažniausiai matom kickboksas arba muay thai. Kaip manai, kodėl pats vis tiek praėjai irgi visus šitos dalykus kovinio sporto, kodėl pas mus toks yra, kad ar netgi bushidotas pavadinimas, žinai, kur seniau bent jau. Kodėl pro boksas neužsikabino Lietuvoje? Nes nėra. Neužtenka žmonių? Neužtenka žmonių, nu nežinau, taigi darydavo lygtais kažkur Klaipėdoj, kažkokius profesionalių bokso, ten renginiai, bet ten tokie ir būdavo, tokie renginiai nebuvo niekada tokių kovotojų, nes, nu, jeigu, sakykime, pirmus išvažiavo į Ameriką, gavo kontraktą, jeigu čia kas nors būtų suinteresuotas, nu, neišeitų iš tikrųjų Lietuvoje, nu, nes nėra tų kovotojų, su ko čia kovos, čia savo kaime gali būti čempionas, paskui išvažiuosi, žinai, ir, nu, kur, kaip, net nežinau, kaip pasisuko, tarkim, aš norėčiau būti profas ir, tarkim, Lietuvoje, sakyčiau, noriu profesionaliai kovoti. Su kuo man kovoti nebūtų, kaip net reitingą gali paskelti, 50-0 pasidaryti, žinai, 50 po to, bet paskui, nu, ar tu išvažiuosi kažkur, ar kažką, nu, nežinau, o atsivežti sudėtinga būtų. Virgis buvo prasukęs, nesavo atsisveikinimą. Virgis buvo Vilniuje, ar... Man atrodo, Vilnius darė tada. Gali būti. Vilniuje. Nu tai va, jis, žinai, tokį atsisveikinimą su savo pro karjerą pasidarė. Bet toks ir vienetinis. Jo, vat ir sakau, nu, vat kažkaip neužsikabina, ar čia įdomu. Nu. Bet vėlgi renginiui, ar tai buvo naudinga, ar buvo nenaudinga, ar ten, nu, iš komercinės organizatoriam pagrindinis dalykas yra uždirbti, ne, nu, tarkim, arba ant savų išeiti. Čia yra normalu, čia kiekvienas, kas daro kovas, nori kažkiek uždirbti. Ar pavyko ar ne, greičiausiai, kad ne, nes pas mus maža rinka, galbūt nieks nenorėjo eiti, neįdomi kova, gal nežino to žmogaus ir tiek. O kiek realu, kad tu kažkada būtent UTMA organizacijai sukovotum? Kad UTMA pačio organizacijoje, kad kaip pasakyti, aš kovočiau jau ant savo, žinai, kažko, o kaip vadinsis, man jokio skirtumo, iš tikrųjų, gali būti ir UTMA, gali būti kas, vis tiek bus viskas apie mano kovą, nu, čia realiai taip šnekant, žinai.
Tai nežinau, nesvarbu, ten gali būti logotipai UTMA. Tai nesitaikai UTMA pasaulio čempionų diržą? Ne, nesitaikai, jo nėra. Tai džiaugiuosi, yra UTMA čempionų. Tiesiog UTMA. Bet ne. Supratau. O dabar kalbant apie tavo karjerą, biškai kalbėjom pačioj pradžioje apie tokį beefą su Eddie Hearnu. Yeah. Kokioj stadijoje yra tavo dėrybiniai viskas, kaip šiaip, kokiam etape esi? Vakar naujienų sužinojau, šiandien dar atrašysiu, nes ten kaip biškai surašinėjimas, dar biškai pilnai nežinau situacijos. Bet galvoju, reiktų vėl parašyti, nes iš tikrųjų tą, ką pasakiau, tas buvo teisybė iš tikrųjų, nes jis ten sakė, kad mums patikė pasiūlymą, bet raštiškai niekas nepatikė man pasiūlymą jokio. Nors ten jisai prisikabino, kad trečiadienį parašė. Prisikabino, kad sakai, kad buvo mažas pasiūlymas, bet prieš tai sakai, kad nebuvo iš vis pasiūlymo. Tai pradžioje nebuvo to pasiūlymo, iš tikrųjų jo nebuvo. Aš paskui galvojom, kad lygtis gal ir buvo, nes ten, kadangi laiko juosta su Amerika skiriasi, aš gal per greitai parašiau, bet aš buvau teisus iš tikrųjų, nes paskui žinom, kad nebuvo jokio pasiūlymo oficialaus, buvo tik žodinis. Tai žinai, aš galiu pasiūlyti. Bet kam čia ant gatvės nori kovoti, ten duosim tiek pinigų. Kada? Kur, kaip, kas, nes oficialus pasiūlymas yra, kai organizatoriai turi jau datą, turi areną, kur kovos ir tau ten, tarkim, pasiūlo X sumą pinigų atsinčia ir tu paskui, kai man reikėtų daugiau, jie pasiūlo dar, tada čia jau nebe tu sprendi kaip atletas, čia jau tavo komanda, vadybininkai, organizatoriai, nes aš, tarkim, priklausau PBC organizacijai, aš pasirašęs kontraktą, o ten, tarkim, šiuo atveju Enis Matchroom, ne? Tos organizacijos beefina gal, sakykime, kaip ir Lietuvoje. Ir kad išleis tave ant kitos televizijos su kitu kovoti, ten nėra taip paprasta. Nėra taip paprasta. Ką, tu galvoji, Martynai, apie šitą politiką? Žinau, kad labai tau patinka, ne? Bokso politika. Jis sunkiai, iš tikrųjų, paprastam žmogui, kas taip labai, žinai, nesidomi. Net jeigu domiesi to bokso, ten tiek klausimų, netgi aš jau tiek praėjęs tikrai nemažai, žinau, čia galėčiau papasakoti, bet ten aš būna pasakoju, paskui pasiklystu, nes ten dar buvo tas ir anaip, ir galima ir taip padaryti, ir dar taip, ir anaip, ir labai daug visko. Ta politika tikrai yra didžiulė, kažkaip kažkas įsisprendžia. Žinai, bet man šitas, žinant Eddie Hearną ir kaip jisai dirba, nėra nuostabu, ką jisai daro. Jis yra gan agresyvus, žinai, savo darybinę metodą. Nebūtinai agresyvus retorikos prasme, kad jis tau kažką labai blogo pasakys, bet tai, kad jisai, žinai, bandys kolautinti, bandys pasakyti. Jis atlieka savo darbą, sakykime, kaip promoteris, jis dirba savo darbą. Ir iš kitos pusės, tai, kad tai vyksta tarp jūsų, tau tai yra didžiulė nauda. Bet kokiu atveju, žinai, tai yra didelis vardas, kuris eina dabar su pasaulio čempionu į kažkokias viešas pasišpilkavimus, viešas darybas. Tai tavo neįmų, žinai, tai yra tik į priekį. Ta prasme, tu atkreipi dėmesį į dar didesnių kitų vardų. Ir ypač žiūrint į tavo karjerą, tai, kad tau reikia to papildomo dėmesio ne iš vidaus, žinai, ką ten tavo agentūra, ką ten tavo vadyba padarys ir taip toliau, bet kad išorė duotų spaudimo, tada ir vidus pradeda kitaip suktis. Ir žinai, tas išorės spaudimas šiaip iš savęs neteis. Tu gali būti, nežinau, ten super techniškiausias, super talentingiausias kovotojas, šluoti visus pirmam raunde, bet jeigu tu nesukursi aplink save istorijos, kuri kažkiek patrauks kitus, niekur nenuvažiuosi, niekas tavęs neprastums. Visiškai teisus. Tai būsi nulis ir viskas. Ir nei pinigai ateis niekas. O va tokie dalykai jie ir pradeda, žinai, krūtinti. Pamažu krūtinti. Aš kartais tai daug kartų norėjau parašyti ant Ryanas Garcia, kad man jis nepatinka ir aš noriu su jo kovoti, neiškviesti ant Niko. Netgi po savo šitos kovos norėjau iškviesti rinką. Bet jis buvo suspenduotas, tai toks, žinai, kai suspenduota, kur dopingų pagavo. Ir visiškai nesąmonė. Jisai minėjo, kad nori ateiti į didesnę svorio kategoriją. Ir aš norėjau sakyti, kad, žinai, aš turiu diržą. Jis niekada nėra buvęs pasaulio čempionas, nėra laimėjęs. Tai let's go, žinai, sakysiu, bet tada gavosi tą situaciją, suspendavimų ir panašiai gavosi nesam. Bet jo, reikia šnekėti, reikia kažką iškviesti, bet kartais irgi, žinai, toks nenori, nes aš irgi turiu kontraktą su organizatoriais, ne, ir jie turi kažkokį planą ir man tas planas yra kaip ir nubrėžtas, kažkoks toks plius minus, kuris keičiasi irgi vis, bet, čia politika boks jau, žinai, jau tik juokiesi ir viskas. Tai va, nežinau, ten gali iškviesti tą, sakyti tą, bet vėl organizatorius nesutiks, agentas kito nepatvirtins, nesutiks ten.
Čia nėra taip, kad va, kaip aš sakau žmonės, o tai kodėl nekovojate? Aš noriu kovoti, ta prasme, man visiškai neįdomu su kuo kovoti, aš galiu ten, nežinau, su King Kongais kovoti. Ta prasme, jeigu išeitų suderinti viskas. Čia man patinka Khabibo, čia nukopėjau nuo Khabibo, žinai, sakė, kad jeigu padarytų 5 poundus, galėtų su King Kongais kovoti. Tai jo, gorila, bet ką, žinai, tas. Nu, iš tikrųjų, kovotojai, nežinau, kiekvieno mentaliteto negaliu pasakyti, bet aš toks, I don't give a F, kaip sakant, žinai, kokos, ar aš laimėsiu, aš pralaimėsiu, man įdomu, ir jeigu ten fanai sakys, o tu ten negali įveikti ten to Enio. Man su Eniu siūlė per COVID 2 kartus kovoti, mano vadybininkas 2 kartus. Ar tai made sense? Ne, greičiausiai, nes mes buvom abu jauni ir, va, tarkim, dabar galėtumėm kovoti dėl diržų, kaip jau dabar jau esame tokio pozicijoje. Tuo metu 2 kartus man siūlė, 1 kartą siūlė ir Marinas tai žino, ir mano vadybininkas buvę žino, kad aš sutikau, man iškart parašė ir aš net negaliu rinktis, aš visada esu underdogas Amerikoje, nes aš kovoju kažkur, niekam šitai neįdomus, tiesiog laimiu ir visiems greunu planus, gal taip. Bet esi nustaikęs, kad tos diržus reiktų susirinkti iš kitų organizacijų? Nu, tai kažkas vis tiek ateis laikas ir susirinks. Tai net, pavyzdžiui, ten tas Brian Normanas, aš jo nežinau, jis laimėjo diržą prieš ten iš Golden Boy kovotoją ir geras kovotojas tikrai ir būna, tu nežinomų ateina, žinai. Jeigu tu nesi pasaulio čempionas, nereiškia, kad tu irgi nesi geras kovotojas, nes ir būna pasaulio čempionų silpnų, žinai, būna, ten kažkas kažkur prakiša, bet vis tiek ateina laikas, kai tau reikės kovoti. Ilgai neišsilaiko tada. Ilgai neišsilaiko. Bet mano, pavyzdžiui, dėl diržo kovo, tai buvo, žinai, tokia viena sudėtingiausia, nieks ten su Butaju net nenorėjo kovo, tai man net nieks negalėtų pasakyti, kad tu ten gavai diržą už dyką, ar tu ten kovoji su kokiu nors nelabai geru, žinai, to nieks negali pasakyti. Kaip gyniai tą savo titulą paskutiniai kovoje, pasikeitė kažkiek kitą požiūris iš kitų organizacijų ar iš tos pačios organizacijos? Kažkiek pasiūlymuose ir panašiai, ar... Pasikeitė, be abejo, tai mano visi kontraktai baigėsi ir aš gavau naujo kontraktą. Mes dėrėjomės dėl naujo kontrakto, jie dėrėjosi su manim, susisikė ir viskas įsprendė. Aišku, aš 2 metus nekovojau, 2 metus viską dariau, aš buvau tas, kaip aš vadinu, yes man, ten tu kovosi su Virgilu. Mandatoriai iš niekur, žinai, atsirado, tik laimėjau diržą iš karto. Gerai, žinau visą tą politiką, gerai, kovosiu 1 kartą, 2, 3 kartą. Neišėjo, tada ten su to Key Turmanu turėjau kovoti, jau ten viskas suderinta buvo, jau ten turėjau skristi į Ameriką realiai, ruoštis, tada atšaukė, iš ten su Timziu, ten traumą gavo, tada man savo, kad maestrė kovosi, gerai, sakau, jokio skirtumo, tiesiog, kad aš tiesiog norėjau, kad ta kova įvyktų, dabar skamba juokingai. Aš tiesiog maldavau, kad galėčiau kovoti, ar aš laimėsiu ar nelaimėsiu, man buvo neįdomu, nes tai priklausė ne tik, kad aš kovosiu po tiek laiko, bet ten su vadybininkais, su agentais, ten tokios buvo problemos, ten, teismais ėjom, ta prasme, ilgai ir man tiesiog galvos skausmas buvo, bet aš tiesiog norėjau sukovoti kovą, kad aš būčiau laisvas. Ir aš sukovau tą kovą. Ir aš kai jau į kovą toks laimingas buvau, net ta prasme, žinai, eini, vis tiek būna jaudinėsi kambarį kažko, ačiū Dievui, šitą dieną atėjo, žinai, greičiau į tą ringą. Ir tiesiog labai laukiu, viskas įsisprendė ir dabar esu laimingas. Kur dabar esi darybų šitoje situacijoje? Ką dabar dilini, ko galim iš tavęs tikėtis? Dabar dilini, nieko nedilinu, iš tikrųjų, vakar sužinau, vakar turėjau pokalbį. Aš šiaip turėjau kovoti lapkričio mėnesį, tai buvo, sakykime, mano data, bet dabar mandatori yra man patinkantis vardas, mano mandatori yra priversti. Aš turiu kovoti su to kovotoju, nes jis yra numeris 1, tai yra žmogus, prieš kurį mano olimpiadai nuteisėjo, tai va, būtų geras revanšas ir labai norėčiau. Tai čia tokios, bet ar jie norės irgi dar neaišku ir vėlgi sakiau, kaip ir tos organizacijos gali nesutikti, tai gali būti tada, kai įsikovo. Jeigu jie sutiks, viskas, tai tiesiog arba jie susitars tyliai ramiai matchroomą su PBC, arba eis į aukcioną. Ir vėl bus kaip su Virgil, tai va, tai laukiu. Bet čia jau confirmed mandatory, ne? Tai jeigu jisai sutiks, tada jo. Bet jau iš VBA pusės jo, jie sakė, kad aš turiu vykdyti savo mandatory. Kaista? Kraujas biški. Ne, tiesiog, kad, žinai, vėl tas toks laukiu. Kai patvirtins, tada tas bus toks switchas, žinai, viskas, let's go ir viskas. Jo, norėčiau labai, bebi. Šudina olimpiada buvo. Tada jo, žinai, ne, aš nieko prieš kovotoją neturiu, bet
turiu tą vidų, kur noriu get back. Įrodyti, nu, kaip turėjo būti. Get back, jo, su Butajevu irgi tas buvo toks, nu, žinai, labai norėjau tikrai, neslėpsiu labai, ten tokia situacija buvo, kur, žinai, tas, žinai, ne tik ir politika buvo, o čia biškai kitaip, čia taip jau labai noriu, taip labai savo, ne kažkam savo. Gal dar tada truputį tas bokso aktualijas pasaulinės palieskim. Canelo Alvarezas dabar turės kovą prieš Berlangą. Ką galvoja apie šitą kovą? Ar čia buvo vertas, ar buvo Berlanga vertas šitos kovos, ar ne? Visiškai buvo nevertas, bet vėlgi grįžtam į tą, kas daug šneka, kas yra žinomas, jie parduos pay-per-view dėl to, kad nu ir vėlgi, aš kiek žinau ir kiek domiuosi UFC, man patinka ir UFC, aš domiuosi, kaip jie viską daro, bet jie daro tą sferą pirmą kartą. Ten sėdėt, kiek žiūrėjau, taip, nu nėra smagu kaip teatras. Tu buvai tenai? Ar... Ne, aš mačiau tiesiog jo iš vidaus, aš buvau pravažiavęs po sferą, atrodo įspūdingai iš išorės, bet viduje, nu kiek mačiau, neatrodo, kad fainai bus sėdėt. O žinai, prieš Canelo yra mega žvaigždė ir boksas, meksikiečiai tikrai palaikys, o Berlanga yra puertorikietis, jie turi tą tokią istoriją Meksiko prieš Puerto Rico, tą tokį bifą, žinai. Tai bus labai įdomu ir kiek žinau dabar UFC jau mažina bilietus, nes nelabai parduoda ten savo, nu ten Merabas kovos su tuo O'Malley. Tai va, nežinau, Canelo nukautos 7-8. Buvom dar prediction. Nemokamai. Neįprašė, kad... Tai va. Aš šiaip kaip, nu bet mes jau kaip ir apkalbėjom šitas politinius tos dalykus. Bet ta prasme, žinai, iš kitos pusės negali pykti ant Berlangus, ten sako, o jis neverta, žinai, kovos. Ta prasme, jis laimėjo, viską padarė, bet kas gautų kovo, nu, šansą kovoti su Canelo, nieks nesakytų, nežino, kad uždirbs tiek pinigų, kur gyvenime daugiau nereikės dirbti nei jam, nei jo vaikam. Tai... Jo. Kokią dar norėjai kovą apkalbėti artimiausią? Man atrodo, dar sakei, Dubois prieš Joshua, tau irgi. Tai visas sunkias svorio ketvirtukas dar yra. Dubois prieš Joshua sukovoja, po to kovos gruodį Usykas su Fury revanšą. Ir realiai šitie du turėtų sueiti. Kas laimi? Blema, Dubois, nu, čia aš labai mažas bokso ekspertas ar žiūrovas, bet Dubois prieš Usyką, kai pralaimėjo, aš galvojau, kad viskas jau nurašyta, žinai. Joshua irgi jau galvojau nurašytas kovotojas, bet abu po truputį comebackina ir jo. Galvoju, kad čia visai įdomi gali būti, kad be tų, žinai, kur nuliai tik tai bokse gali kovoti dėl čempionų diržų, bet įdomu man, kad yra tokia situacija, kur, kaip sakai, gali būti, kad sueis šitų dviejų porų, ne? Nes ir Usykas neatsisakė, sako, jeigu Joshua laimės, aš laimiu, nu, davai, trečią kartą važiuojam, žinai. Bus įdomu pažiūrėti, iš tikrųjų, ir tie nurašymai visi, va, ten Dubois ir panašiai, žinai, ten jį vadino quiteriu, prieš Joyce'ą kaip gavo. Joyce'as buvo on top, jis ten laiminėjo, paskui jisai pralaiminėjo, o Dubois atsigavo, žiauriai gerai, gerus performansus turėjo ir vėl grįžo, žinai, ir tas vienas pralaimėjimas, jo bokse va yra ta problema Mayweaterio. Pralaimėjai kovą, viskas, pasaulio pabaiga. Kas man iš dalies greičiausiai taip ir būtų, ta prasme, pralaimėjai, nu, dar vieną kovą gal gausiu su kažko sukovoti ir viskas, bet aš galėčiau Lietuvoje kovoti ir čia galėčiau padaryti įdomių kovų, bet vėlgi surasti tą oponentą būtų sudėtinga. O grįžtant prie to Joshua ir Dubois, nu ir Joshua irgi, žiūrėkit, buvo nurašę prieš Usyką ir pralaimėjo, o jis neturi to killerio instinkto ir panašiai, ir paskui ten kelis nokautus gerus padarė, o Joshua grįžo, jo, siela pargrįžo iš kažkur, nu, visiškai nesąmonė. Bet čia, žinai, fanai, visi nori būti teisingi, visi, žinai, komentuoja, kas, bet tas yra irgi gerai, va, kaip Martynas sakė, žinai, kažkur vyksta kalba, žinai, karšta, ten tas pasakė tą ir ar blogai, ar gerai, vis tiek. Jeigu blogai, pirks tavo pay-per-view, kaip man sakė vienas žmogus, jeigu tai žmonės negenčia, jie patys pirmi pirks tavo pay-per-view kovas. Čia blogiausia būtų nei kur tave labai myli, nei kur tavęs nekenčia, tam viduriukė, kur tu neįdomus niekam. Nu tai aš toks iš tikrųjų ir esu toks tyliai, ramiai, žinai, niekur nedalyvauju, bet toks gyvenu savo pasaulyje. Žinai, Belal Muhammad, jeigu UFC imita, žinai, tipo, pavyzdį, kur gerai labai kovoja, viskas gerai, bet, nu, pleba, nedaro jis tenai cirkų, žinai. Kas toks? Belal Muhammad, nu, kur dabar ką tik vadinama. Jo, aš galvoju dar apie tą Mokajevą, žinai, Mokajevą. Jo, jis viso gero, sako, nors geras kovotojas, laimėjo visas kovas, viso gero, nes kažkokių problemų pridarė. Tai jo, Belalas irgi atrodo viską gerai daro, laimė, jis ten ir šneka ir viską, bet
būna nesueina auros, gal, žinai, žmonėm tiesiog, tas žmogus nepatinka, nelimpa, tiesiog. Nu, jo. Ką toliau dar... Aš dar paprovokuoju tai, man tu nori. Žiūrėk, turim GOAT listus, ne? Taip. Greatest of all time. Visi skirtingai reitinguojasi. Labai yra sunku reitinguoti, kai kovotojas yra aktyvus, ne? Dėl to, kad kai baigia karjerą, tada tu gali žiūrėti retrospektyviai, lyginti su to, kas jau po jo atėjo, kaip ten pasikeitė divizija ir taip toliau. Apie Usyką. Dėtum tai kažkur? Dėčiau. Kur? Jeigu top 10. Top 10? Būtų top 10. Geriau gal pradėkime, kas tavo top 3. Top 10. Jis labai daug pasiekė, iš tikrųjų, pradedant nuo mėgėjų, žinai. Tai jis viską padarė. Jis, ta prasme, Nebėra ką padaryti. Tai tikrai pastatyčiau. Nes jeigu pradedant, žinai, nuo mėgėjų ir einant cruiserweight'o, undisputed, Europą, pasaulis, olimpinės, cruiseris, išsivalė dabar visą heavyweight divizioną. Cruiserį visą įsivalė, heavyweight. Faktas, jis ten turėtų būti. Tai gal net top 5 kažkaip įvažiuoti? Reikėtų, aš manau, kad jį tikrai, matai, vėl kiti yra ten geri kovotojai tų laikų, bet jeigu žiūrint iš pasiekimo pusės ir iš visos istorijos, Usykas žiauriai geras. Kaip manai revanšas bus? Koks? Su Fury. Įdomi kova ši buvo ir nežinau, galvoju, kad panašiai. Panašiai baigsis. Aš taip galvoju, čia mano nuomonė dažnai būna klaidinga, bet... Nes Fury'as tai labai užsivedęs dabar jau. Dabar jau sakė, jau viskas bus kitaip, bet aišku, kas nesako taip, žinai, prieš kovą, bet yra atrodo, kad kitas užsivedimas, kitas approachas, bent jau iš Fury pusės, bent jau man tai pasirodė. Bet jis laiką, kad tu nori revanšuotis. Turi iš kažkur atras, žinai, tą kitą. Nes kai tu eini pirmą kovą, tu eini su vienu nusiteikimu. Man reikia pergalės, man reikia diržų ar kažką. Dabar tu jau pralaimėjai, tau turi psichologiškai kažkas persijungti, kad tu pirmą perliptum per baimę vėl pralaimėt. Dėl to, kad visiems kažkur gale vis laiką kiūta. Jeigu tu esi pralaimėjęs, tau visiems kažkur gale bus. Tada dar turi perlipti baimę, kad, žinai, nepasikartotų dalykai, kurie tau nepatiko pirmoje kovoje, kurie tau šiaip trukdė, nesvarbu, ar jie atsideda iki pralaimėjimo ar ne. Ir tada dar tu turi pakeisti akivaizdžiai tam tikrus dalykus iš esmės, nes, neveikia kažkas pirmoje kovoje. Tai, žinai, tu turi persijungti psichologiškai, kad, kitaip eitų tą kovą, nes kitaip į tą pačią balą įbrys ir viskas. Bet aš pasakysiu dar iš kitos prizmės, supranti, kiekvienas kovotojas ruošiasi kovą, nežinau, ten tu kovosi ten gruodžio 20, ne? Ir tu turi tik tą vieną dieną atsikelti gerai, nesirgti, nes tu gal susirgai savaitę prieš. Turi būti tobula diena, kad tu gerai ir pasirodytum. Ne tai, kad tu treniravaisi gerai ir viskas, kai tu gal susirgai ir ten, aš esu garantuotas, kiekvienas atletas stovyklos metu ar susirga, ar patiria traumą, vieną ar kitą, kiekvienas absoliučiai. Jeigu tu turi stovyklą be traumų, tada toks, žinai, gali kasyti gal ir galvoti, gal aš nedasportavau, gal aš kažką blogai dariau, nes visada būna. Visiems absoliučiai, tai žmonės irgi kartais nemato, žinai, tarkim, aš turiu kontraktą, ne, ir aš turiu kovoti ten lapkričio 2, lapkričio 25, bet kada aš išuosi tai kovą, aš ten vieną kartą susirgau, antrą kartą susirgau, ten man blogai kažkas, aš turiu ten šeimos problemų ir nieks nežino, niekam neįdomu ir tu išeisi tą kovą, kur tu galbūt ten laimėtum tikrai, ta prasme, tikrai esi favoritas, sakykime, bet tu pralaimėjai, nes tu gal turėjai tokių emocinių, sudėtingų etapų, traumos ir panašiai. Niekas to nemato, niekas to nepamatys, nes apie tai niekas nešneka. Ir mes, žinai, esam kariai, turim būti kariai, sakykime, žinai, ateini ko, aš ten nieko nebijau, aš ten esu geriausias ir aš čia tikrai laimėsiu, čia mano stovykla buvo pati idealiausia, žinai, geriausiai atrodžiau, visiškai čia viskas bus gerai, išeisiu, nukautuosiu pirmam raundui ir viskas, mano vakaras susibaigs. Bet viduje, žinai, kartais, kad tai yra, tu meluoji pats savo. Bet dėl to ir geriau vertinti kovotojų, žinai, po jų karjeros pabaigos. Taip. Nes tada atsiveria lūpos. Pradedi šnekėti, pradedi pasakoti detalės, pradedi papasakoti, kai viskas iš tikrųjų buvo, kokiom to aplinkybėm jie į kovą ir taip toliau. Tada ta legenda dar labiau užauga. Nes šiaip viskas, aš idealus kovotojas, aš supermenas, viskas, mes čia viską nusišlavėm, žinai, vis. Po to, kai jau baigėsi karjera, kai nebėra spaudimo, pradeda žmonės šnekėti, pamažu atsivert ir va tada ir užsisuka ta legenda, o išėjo susilaužyta koja į kovas. Būna kartais, kad visi mato kaip pasiteisinimą, jeigu iškart po kovos pradėsi sakyti, aš atėjau su sulūžusia pėda, žinai. Nors gal taip ir yra, žinai, bet kai tu pasakai tai po pralaimėjimo, atrodo, kad čia buvo priežastis, kodėl pralaimėjai, žinai. Tai yra, žinai, pasirinkti turi, kada tai turi atskleisti šitą informaciją. Bet kartais, žinai, man atrodo,
tam tikrais atvejais, jeigu kovotojas yra, pavyzdžiui, nuoširdus visą laiką. Taip. Nėra taip, kad jis kažkada save arba per daug ten, žinai, užhypina, arba per daug ten jau, oi, man viskas skaudėjo. Nu, bet jeigu tu visą laiką sakai, kaip yra, man atrodo, tada kartais nebėra svarbu. Nu, žinai, jeigu tu prieš kiekvieną kovą pasakai, jo, man, vat, nu, šiandien sergu, ten, laimėjau, super, sirgdams laimėjau, žinai, kitą kartą ten buvo viskas super, va, pralaimėjau, nu, vat, nepasisekė. Nu, žinai, tas nuoširdumo lygis visą laiką turi būti vienodas, nes jeigu tu pradėsi įkaitaliot, va, tada turėsi spėlioti. Kada čia pasakyt? A, tai gal dabar nesakyt. Bet jeigu tu išlaikai tą patį visą laiką, nu, tai tada neturi kur pasiklysti emociškai niekada, žinai. Tas, man atrodo, gerai. Jo, tai paskutinis tavo klausimas, Eimantai, ar būsi artimiausiam UTMA renginį, ar pamatysim tą pirmoji eilėje? Šiai dienai tikrai nežinau, greičiausiai, kad ne. Gaila. Na, matai, man reikės veikti, treniruotis. Priklausys nuo mano kovos datos, nes, kaip ir sakiau, vakar tik sužinojau, kad viskas tarp eilučių. Jo, nežinau, norėčiau, bet ar pavyks, nežinau, neįsivaizduoju. Tikiuosi, bet ne, iš tikrųjų, norėčiau galbūt nebūt, pažiūrėti, žinai, per pay-per-view, dėl to, kad būtų svarbiau, kad aš kovočiau anksčiau. Nenoriu, kad nusikeltų dar į toliau mano kovą. Nu, ačiū, kad čia atėjote į podcastą, pirmas epizodas, tikiuosi jums visiems patiko. Jei patiko, paspauskit subscribe, like ant šito video. Čia būtinai reikia. Like arba subscribe arba... Eimantas žino. Tai va, ačiū jums abiem. Ačiū.